Sąnarius skaudėti gali ir vaikams, bet dažniausiai šis negalavimas vargina vyresnio amžiaus žmonės, nes laikui bėgant sąnariai susidėvi. Pastaraisiais metais vis dažniau sąnarių ligos užklumpa ir vidutinio amžiaus bei jaunų žmonės. Kas liečia tokias sąnarių problemas, tai vienareikšmiškai atsiranda dažniausiai perkopus 40 ir daugiau. Čia viena didžiausia problema, nes visgi žmogaus kūnas jisai nėra amžinas ir jį reikia ir puoselėti, ir prižiūrėti, ir tvarkyti. Tai sakau žmonėms, kurie, vadinkim, pritingi treniruotis, mankštintis, tai jiems reikia kur kas daugiau dėmesio skirti. O kurie ir taip mankštinasi, tai reikia teisingai mankštintis, kad irgi nepertemtų savo raumenų, nepatirtų traumų ir neatsirastų to pačiu ir sąnarių problemų. Nes jeigu jau pradeda skaudėti raumenis arba jausti raumens įtampą, tai su laiku pradės pereis ir tai ant sąnarių. Tai reikia iš tikrųjų labai teisingai paskaičiuoti arba kreiptis pas specialistą, kad išvengti būtent netgi ir tų pačių sąnarių skausmo arba traumų. Jeigu mažas judėjimas, dažnai ilgai sėdime, tai atsiranda raumenų disbalansas. Dažniausiai vienos raumenų grupės įsitempia, dėl ko priešingos kitoj pusėje esančios raumenų grupės išsitempia, gaunasi raumenų disbalansas, atsiranda įvairios laikysenos problemos, skausmai, dėl to pačio raumenų įsitempimo kraujotaka sulėtėja, mažas judesys sąnariuose sąlygoja tai, kad mažai sąnarinio skysčio įsiskiria į sąnarį, kremzlė negauna optimalaus maitinimo ir tiesiog pradeda sąnariai šiek tiek stingti, skaudėti, po biškį gali ir kremzlė irti. Besiskundžiančiųjų sąnarių skausmais padaugėja spaudžiant šaltukui. Skausmas gali pranašauti ūmines ar lėtines sąnarių ligas. Jeigu kalbėti apie sąnarius, tai išėjus į lauką, netreniruotam žmogui ir jeigu tai yra šaltis tikrai didelis, o ypač jeigu žmonės turi problemų su sąnariais, kaip vadiname amžiniai sąnarių pakitimai, tai šaltis kaip agentas, jisai veikia išoriškai veikia į minkštuosius audinius, tuo būdu gauname raumenų spazmus. Ir jeigu ypač pavyzdžiui ilgai stovima autobusų stotelėje arba lietai einant šaltuoju laiku arba žvejai, arba kurie mėgsta mėgautis gražia gamta. Žmogus nepakankamai pasiruošęs, tai stovi, raumenys spazmuoja, kraujagyslės spazmuoja ir tokiu būdu sąnariai sušala ir negaudami geros mitybos, deguonies, jie gali pradėti skaudėti. O ypač tai liečia to žmonės, kurie turi problemų su sąnariais. Šaltis ir drėgmė dažniausiai ir sukelia šios simptomus, o ligų priežasčių gali būti daug ir įvairių. Gydytojai patarė papildomai pamaitinti sąnarius, ypač jei jūs dėl vienokių ir kitokių priežasčių negalite užtikrinti visavertės mitybos. Maisto papildas litozin kolagenas kaip tik ir turi viską, ko reikia jūsų sąnariams. Litozin kolagenas tai yra danų kompanijos produktas, turintis savyje hidralizuoto antro tipo kolageno erškėtuogių ekstrakto, vario vitamino C ir hialurono. Erškėtuogių ekstraktas ruošiamas specialiu būdu išgaunant optimalų fiziologinių medžiagų kompleksą, kuris vadinasi rozenoidų kompleksą. Jį sudaro galaktopeptidai, triterpeninės rūgštys, flavonoidai, karotinoidai ir vitaminas C. Jos visos optimaliai veikia sąnarį, gerina jo fiziologinė būklė ir kiekviena šių medžiagų veikia atskirai, tik tai optimalų poveikį pasiekia veikiant kartu. Mūsų laidos herojė Daiva pagal specialistų rekomendacijas pasirinko ir vartoja litozin kolageną. Panaudojus litozin kolageną nebejaučiu kojose skausmo, nebėra sunkumo kojose, daug yra lengviau judėti, daug geresnį distanciją galiu nueiti pasivaikščiodama, negu anksčiau nueidavau. Sąnarių skausmas yra viena dažniausiai pasitaikanti problema sportuojantiems žmonėms. Daiva, nenorėdama daryti klaidų, vis dažniau konsultuojasi su specialistais dėl esamų sąnarių problemų. Iš esmės su sąnariais kas atsitinka? Tai atsitinka realiai dažniausiai problema šiaip bendrai žmonių paėmus, didžioji dalis žmonių. Tai ne tai, kad sąnariai skauda, bet būna pradeda tempti raištį,
kuris tvirtinasi prie kelio sąnario, vien tik dėl to, tarkim, dėl pertemtų raumenų. Labai dažnai žmonėms būna priekinis šlaunies raumuo įsitempęs labai stipriai ir tada kelio sąnarį, kuris, ta prasme, jau atsiranda įtampa iš raišio ir toksai aštresnis skausmas. Tas dažnas būna atvejis pas žmonės. Tai vat su šiuo atveju tai nereikėtų realiai labai kažko ieškoti stebuklingo, o iš tikrųjų daugiau stengtis patį raumenyną tobulinti. Ne vien tik tai, kad jisai būtų stiprus raumo, bet ir ištemptas raumo. Įtakos sąnarių lygoms atsirasti turi ir nejudrus gyvenimo būdas, arba atvirkščiai – per dideli fiziniai krūviai, antsvoris, traumos. Visais paminėtais atvejais mūsų sąnariams reikalingos papildomos medžiagos, tokios kaip hidrolizuotas antro tipo kolagenas, kuris tausoja sąnarius, ir hialurono rūgštis. Visa tai turi litozin kolagenas. Vartojamas viena tabletė per dieną valgio metu. Primenu, kad tai yra maisto papildas ir svarbu subalansuota mityba ir sveikas jūsų gyvenimo būdas.